vėliau, Danė, labuka. Все тише ветви мне стучат в окно И мяч гоняет с криком детвора О боже, это было... Да, не примінь мені того жайдімо поведінімо Сюбако, кур вакар ма раші. Кокі жайді? Aš irgi noriu atsisiųsti siaubą. Ten tą kitą. Ai, tu fasmofobėjini. O kaip tas kitas, kur vadinasi? Neatsimenu. O koks tas kitas, kur vakar sakė? Blemba, niekaip neatsimenu pavadinimo. Jėzus, priminkit man kas nors... Kažkoks kryp, sakiau, užsirašysiu ir neatsimenu, kur užsirašiau. O Bože, kaip tu stala хороša, žalč, što te vidėt liš nemnogie, na rodinu ja jėdu, kareša. Nakonec-te jėdu ja na rodinu, rodina, o Bože, kaip tu stala хороša. Наконец-то еду, наконец-то еду я на родину. О боже, как ты стала хороша. Жаль, что видят это лишь немногие. На родину я еду, кореша. Наконец-то еду я на родину. О боже, как ты стала хороша. Жаль, что видят это лишь немногие. Labas vakaras. Atėjau. Jo, aš irgi nebeatsimenu. Devau, ne, kažkoks kitas buvo, kažkoks, bet. Sakiau, užsirašysiu, nu tu pizda, karočiai. Ir kažkur rašiau. Tikrai vakar rašiau kažkur. Neatsimenu, kur išsiunčiau. Hell seed, radau. Ieškau. Hell seed. Labas valdai, labas milte, labuka. Robertas, labą dieną, kaip sekasi tau pas... Tau dingo internetas ryte, bet paskui atsirado, ne? Taip, palaukit, man turit padėti nusipirkti tą helsidą, ne? Perkam? Eisim pabandyti žaisti, jeigu mokėsim. Kaip čia palauk, palet nusipirkti? Nemoku pirkti. Ta fasmofobija jau pramokau šiandien žodžiu, kelnes prisiškau, bet nieko. Jo, man irgi vakar, ne vakar, už vakar buvo labai baisu. Žiauri. Nu. O, blėt, jau du įdėjau. Pista, ką dabar? Tai vieno nereikia, ne? Kaip išimt? Remov. Taip, continue payment. Ai, nu, angrie.
Ojojoj, nelokit. Kas šiam bus? O, kaip magat. Dabar ką daryt, palauk. Pista, nieko nesu, nemoku galti su tais timais visokius. Nusipirkau. Zaitsi labukas, šitas game žiaurus. O, tu normali, labas. Hei, gražola, labas, Zaitsi. Ką čia perki, tu normali, sako šitas game žiaurus. Blemba, tai eisim Zaitsi žaisti. Blembački, laikysi mane už, iš galo, kad aš nebijočiau. Iš galo laikysi, kad nebijočiau. Ką Zaitsi žaidžia, ar dirba? Ar sporto salėje? Taip. Tai aš jau turiu, ne, tą krybą kažkokią. Kurio ieškot? Aš nemoku elgti su tais, patiekit man. Dirba, maladės, darbininkutis. Ir žaidžia tik su savim. O, į paėmą, Zaitsi į paėmą. library. Ok, library. A dabar čia, palauk, fasmosobija čia. World of Tanks eisiu, kur ačiū žaistą. PUBG, nieko nesuprantu. Library ir kairiai pusėj turėtų būti, bet pas mane aš nematau nieko. PUBG kažkoks Real Royale. Nieko nesuprantu. Čia kaip babai duoda vaikų dalykus, tai niekada nieko nežino. Gerai. Valdai, ačiū už rožę. Search, nes nenupirkai, reiškia, nusipirko, nes rašė. Vieną kartą padarysi ir mokėsi visada. Eik, tu žinok, man reikia 16 kartų, aš ir tai vis tiek pamirštu. Pas mane smegenis biškia. Jau, po 40 metų pradeda smegenis nebeveikti. Zaitsi, sako tos moteris, ane. Gerai, padarom search. O kur search? O čia, ane. Kaip jisai ten vadinasi? Bet vėl pamiršau. Palauk, tai rasiu. Kažkoks creepseed. Hell seed, o ne creepseed. Hell seedas, ane. Hell seed. O kur čia ieškot? Mažiukai. Mažiukai, gali man padėti. Tai čia va rašyt. Hell seed. Tai ką čia man metą, kad aš pirkčiau? Katinai, tu gali pažiūrėti, ar aš nusipirkau, ar nenusipirkau žaidimą? Kad nenusipirkčiau antrą kartą. Jaučiu, tas žaidimas mes nenori. Nes ant jojti helsidas, bobas ir technika. Va, grinai Zaitsi, bobas ir technika. Baisiau būt negali. Nesuderinami du dalykai. Bet yra pilna bobų, kurios moka su technika liktis. Nelokit. Negalime, neleidžiu loti. Turim naują šunę. 6 dienom, ne 6, 5. Ant jo, sako, eit, nežinau, kaip jo ant jo eiti. O, Zaitsas irgi turi. Su... Ok. Mažiukai, tu gali pažiūrėti, maldauju. Nes aš nežinau, ar nusipirkau, ar nenusipirkau tą healthy tabletę. Store ant jo eiti, nu, bet aš nežinau, ką čia. Ten jo, jeigu eisiu, tai... Va, turiu. Ai, ne, neturiu. Nikoje neturiu. Play now. Mm-mm.
O žiūrėk, rašo, Helcidas tipo already in your Steam library, bet neleidžia play now. Kažkas neveikia. Karočiu, kol vyras neateis, tol aš nieko nepadarysiu. Jo, bet neleidžia, va, play now ir bybė. O, kažkas vyksta. Instalinda reikia, ne? Tai tipo taip. Labuka, Liveta, labuka. Ai, blemba, gaila Zaicui, pamiršau papasakoti. Gal pasakoju, kažkas man sakė, kad aš esu Zaicų moteriškas variantas. Sako, tu, blet, grinai, sako, Zaicų moteriškas variantas, sako. Liveta, dėkui, normaliai sekasi, mokinuosi su technika susidraugauti. Nelabai sekasi. Play now. Play Helcid. Always use option. Ok, pabandom. Supratau, sakė Liveta. Downloadina. Aha. Matau, dar 7.3, 7.5. Eisiu pampersų praštai nusipirkti, užsidėt, kad neprimiščiau ant kėdės. Man blembačkai nuo to anojų žaidimo buvo baisu. Sakė, šitas dar baisesnis. Jau nuo fasmofobijos aš ten du sėkius suklikiau taip, kad... O, nusidaunlaundinu. Ką dabar daryt mes su jo? Play. Okay, pabandom. Kas čia bus? Man reikės pagalbininko, kas mane apmokins elgtis. Gal pakeiskit ant pampersų, kaip aš. Nu, reikia rimtai įdėti ant pampersų. Palauk, reikia biškai pasiklausyti, ką jis čia groja natūraliai. Ok. Nespėjau net perskaičiat. Ok. Load game? Ar ką man čia, tipo, new game ar load game? Kur jūs spausti? Blet, reikia biškai pasitildyti garsus. Nes vien nuo garso new. Ok. Nes vien nuo garso kojas pasišiaušė. Life of police inspector is not the easiest one. I have never been able to start a family, for example, too many dangers and too many work. There's never room for feelings. Oh, there is never room for feelings, however she had. Ok, blah blah blah. Blah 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 blah. Mentas. O, gavo skambutį iš klinikos. Iš psichiuškės. Opa, pradingo. Psichiatras, karočia, prapuolė. Sako, departamentė žvengia iš to. Nes užsiėmė kitais dalykais. Ir čia tvariau vienas, saga. O kurva. Labuka, Dovidai. A, labas, Dovidai. Sveikas, sveikas. O, kidoki. Ena padariau ant TikToko, kad čia siaubo geimas. Bet padariau likti N18, jeigu neklystu. Reikia pasitikrinti. Kaip pasitikrinti? Pamba, neatsimenu, ar padariau, ar ne. More info. Dar negazdink. Tu dar biškai mes negazdink, nes aš dar biškai nežinau net ką čia daryt.
I miss you, daddy. Back space, ane. Oh my god, jau sudraskė. Tu, blembačka, ką aš mamai pasakysiu, kad sudraškėjau žaislą vieną. Tik pas mus tik šunis pasirodo ir iš karto žaislai šaibo maina visi. Mažiukai, o tai kodėl tau širdis stoja? Ką tau padaryt? Blowjobą? Nu, davai tada, biškai, pauzę įjungiu. Padarėt, kad gata lošėt. Jo, ką aš, šuniukai, taigi sutraskėjau šitą. Jo, padariau, kad gata, bet tikiuosi padariau, kad N18. Palauk, atinai. Man čia niekas dabar neveikia. Kai šito žaidimo žaidžiu, negaliu nieko padaryti ant kito ekrano. Kodėl? No one to call now, ok. Prašom, negruot man tokios muzikos. I don't know if you can... I need a ladder. Mažiukai, tikrai tau širdis stoja? Katinai. Ką? Tu nebesvaik. Šuo nemiršta vienas. Blet, kokia baisi muzika. Biškai tiliau. Biškai tiliau. Kiekvieną kartą, kai pasirodo simboliai, tai reiškia, kad demonas... Nori žaist? Nori žaist? Tai kad jau sudraskiai savo tą žaislą. Tai jau sudraskiai žaislą savo. Žiūrėk, tu turim kryžę. Oik, tu nafik net apsiverčia kryžius. Tai ženklas, kai apsiverčia, kad tas jau... Velnės paėmė jėgą. Eik tu nafik. Gal man nereikia šito vieno žaist. O gal, o čia galima žaist ne vienai? Nes vienai tai čia pistės. O ne? Ja, ta muzika, kažkaip galima patildyti, nes net per širdį eina.
tas bathroom. Šūniau, tu blėt negazink manęs. Net... Aktonazijų. Duok tą žaislą. Duok tą žaislą. Duok tą žaislą. Duok tą žaislą. Duok žaislą. Blėm, paškai prisilietė šuo, tai net... Nemalonu. Duok žaislą. Ta. Aktonazijų. Supliešė žaislą. Nu gerai, aš karo čia nežinau, kur man eiti ir ką man daryti. Bet aš kaip suprantu, reikia kažką rasti. Kažką rasti ir kažką paimti, atrakinti. Kažkai dar daug. O jau kiek paveikslo. Dar nieks neapsisuko, sako. Leisk, kad per kurias nors duris. Jau čia čia bus kažkur kažkas paslėpta, na. Valiau jau dievą tik... O, boža. Koks namas baisus. Veidrodis. O, kokia mademoiselle. O, mademoiselle. Tai tak nravisa, nravisa. O, parūpa Marlboro. Čia tu te graži. Niekas neveikia. Neveikia niekas. O, dieve. Tu, ble, nekvieskit mane žaisti, nes... Man kiekvienas pašalinis garsas stresą kelia. Čia jau čia kažkas bus. I need a ladder for reaching the top of the cabin. Tu ką aš suprantu, tai kaip man paimt ar kaip čia padaryt. Ką man? Nu padėkit, maldauju. Svarbu, kad vyžiu ten apsivertęs. I feel strange. What the fuck? Kur šis kalba su manim, čia tipo esi šešnelė? What the fuck? Aaaaaah, iš sudakai. Jūkų nematau. Jūkų nematau, ble. Kurva, net šiurpės per kūną eina, negaliu, ble, vačkai žaist tokių žaidimų. Aš net vieną
per daug to garso ir per daug baimės. Apsivertė. What the fuck? Palauk. O kur čia ta spinta, blėt? Kur čia pasislėpti? Aš galėčiau prie tų dagui. Pizda, matėjai? Mažiukai! Meilė! Kur man pasislėpti? Eik tu dagui. Pizda panika. Kur ta spinta? Ką tenai? Davai. Čia langas, blėt. Check the supply of bullets in the trunk of the car for the next hunting season. What the fuck? Okay. Ką, mažiukė? Ką, mažiukė? Jau, tai kur man žiaptuvėlis? Kodėl man šviesa dingo? Kur man žiaptuvėlis? Šuniau? Bet nelok. Man jau taip baisu, tu dar čia mane gazdini. Tu nori žaisti. Kažkas vaikšto. Dakui, nebenoriu. Nebenoriu, blėt. Nu, nors viso, kad kokia nors būtų dabar. Oik, tu dakui, pasižiūrėk, koks tai velnis. Oik, tu dafik, visuose nuotraukose velnės. Čia visur matai velnės. Oik, galima man kažkur čia įlys, pasislėp. Tu dafik, duris gal čia tik tai darinėsi. Tai ką man daryt dabar? Shit! Is it always this cold in here? What? Davai, palauk. Kažkur nieko neatsimenu, kur čia kas buvo. Kažkur spinta buvo, kad pasislėpė. Pasislėpė, blėt. Čia nespinta. Thank you.
šnapšta. Prisėds man. I think I'm losing it. Ką? Ką tu prarandi? Ką tu berniukai prarandi? Aš nežinau, ką daryt. Maldauju. Aš kokią šviesą įsijungtų. Bibi. This isn't right. None of this is right. Man, aš nenoriu vieną žaisti, aš nežinau, ką daryti ir man labai baisu ir labai tamsu. Šūdas. O Jėzus. Net kojos pasišiaušė. Ne, Connor, čia ne nauja streamerė. Fasmosofobija, nežinau, blembački, aš nemoku žaisti tokių skergiai geimų. Man reikia eiti pasimokinti pirmą. Truputėlę. Paskaityti, ką reikia ieškoti ir ką daryti. Kas čia mane kviečia visur, aš nesuprantu. Girtas už klaviatūros, laba, o aš tamsta. Ar tamsta ignoruojate mane? Labuka, sorry, nemačiau. Nemačiau. Lama, kas nori, nemačiau, kas čia. Palauk. Kas čia vyksta? Ai, čia mane ateikį vakar įdarbino į mediją papytą, tai man atsinti medijos šitą Discordą, ne? Geras. Ten tu žmonės mokas, sakė, pamokys. Nu, galima eiti. Galima eiti šitą fasmofobiją. Taip, Dana. Oho, palauk man, lesbiškė.
Ką, kačiukai? Tai, kokie dar sobakai šiandien? Ta prasme, nežais šiandien sobakų, ar klausi, kokius dar eisim žaisti? Medija, medija. Skaniai valgo. Nema, nema. KFC, kaip norėčiau. O, negaliu aš tų sobakų žaisti. Man irgi širdis stoja, kaip mano vyrui. Aš jau užsitildžiau jį karočią ant minimumo ir vis tiek man buvo ten baisu. Helsi topo vakarykštis mano. Jo, Džamaika plemba, bet labai sunkus ir labai baisus. Nežinau, ką ten daryti reikia. Taip, žiūrėk, turim susikūrę DC kanalą, ten susirašom visi ir šiaip bendrai info, matau jau atėjai, super. Jo. Čia galima taip klausti ar negalima? Nežinau. Kas vyksta? Kas per garsai? Viski? Čia tipo kviečiame nežaisti. Kas per viskis? Čia. Kuris viskis dabar? Kas, karo čia nesuprantu, kuris viskis? Aš nežinau, jūs žaiskit tą fasmofobiją, aš nežinau, ką žaisti šiandien. Nežinau, ką žaisti man. Blet, baisu. Ar taip, taip nejauku. Nefain, taip net. Kas čia per viskas? Ai, jau nebematau. Nu, ką šniukai? Ką mažiukai?
Pripranti nebaisu, gali būt, gal. Jamaika, žiūrėk, ok, accept. Confirm. Dun, čia tas vokietis, su kuria žaidėm. Tai ką, aš nepažaisiu, vaikai. Jo, žiūrėk, tie vokiečiai pakvietė mane į draugus. Tai ką, vienas iki, kad pažaidžiu, tai nereiškia, kad aš visą laiką moku žaisti. Tai ką, tai veikiniu. Nežinau, ką čia dabar žaist, ką čia veikti, kur čia eiti, ką daryti. Ok. Full, Gabriukai, labas Enoksai, labas Gabriukai. Ne, aš dar nenusprendžiu, ką žaisti. Ačiū tau, Danė, aš bandė, bet aš tau draudžiu siūsti. Tikrai neapsisprendžiu, ką eiti žaisti. Ar ta fasmofobija, ar ta, nu, ta prasme, ar ta saubaka, ar eiti CS, ar eiti CS? Gabriukas sako CS. Oh, Danė sako fasmofobija. Nežinau, ką žaisti rimtai. Nesugalvoju. Kur tau čia donatin klasė Conoras, tai yra ten, aš nežinau, ant YouTube'es gyra ten kažkoks, ne, kažkoks donatas, net nežinau. Davai, Danė, palako, aš atinu pas tave tada į tavo kampelį, kur Danė, atinu pas tave, jūs jau pasijungia, ne, čia galiu ateitą, ne? Hello, hello, negirdė. Nu, pizdinau surelę. Hello, hello. Tokį šalį. Mm. Oh, hello. Nu, viskas, jungiamės. Ja. Auka. Pasmofobija. Tai ko čia bijot? Pff, hebra. Mano surelis. Skanaus. Ačiū. Skanaus. Ačiū. Ai. Tik be laktozės, tai vadinasi, sudaro savo. Never mind. Jo, Gabriuką einu, aš biškį pasižiūrėjau tą fasmofobiją. Ir paskui eisiu jaučiu, arba cesar. Man sukurs labai. Jo, tau sukurs. Welcome back. Like prepared some jobs for you. Gal rytoj. Bet aš būsiu nega. Aš. Tu mergini, aš vyrėsiu. Nu, supratau. Man tu vyru norma. Ko ne? Numečiau koduką. Koduką labai tai? Aham, plėtka. O tik tu aktyvi žiūrėt. 261542. 261542. Join. Gerai, bet palauksim. Ai, hebrite. O tu skrima darai? Labai, pizdienas. Einam, žinai, kurią hatą, Zygma, einam šitą hatą. Tai kur mes šiandien žaidėm? Ne, šitos mes nežaidėm. Ne žaidėm? Tada palauk, tada atės. Mhm. Ne, hebe, aš žaidėjau. Čia mažai.
Nu, po, rusys. Ne, aš turiu. Antras aukštas. Jo, bet... Nu, tai yra žinom čia. Kur Lėla? Tu sakė, ne, nesakė, bet išėjo. Tik pasakė, net negirdėjau. Dar čipsų užkasim. Vakare ne. Nu, šiandien tai tikrai turės. Nu, šiandien prie stovalį turės. Nu, jei ryte buvo, tai ir vakare reikia. Nesveikam. Dar arbatos susigersiu. Citrina, ramunėlės ir... Ir tu šiandien turėsiu, jeigu ten citrina, ramunėlės, čipsai... Citrina, ramunėlės ir dar mėto. Nu, tai yra čia. Ruoš tualetą. Nu, ką čia reikia man daryti? Kodą. Padiktuosi dar? Jo, padiktuosiu. I've gathered a list of other hunters asking for help. Nu? 261. 261. Nu? 542. 542. O, jas visas vienodas. Ai, ne, vienas vyras. Ai, ne, Danė, aš jau pasikeitė, maladės. Nu, tai gali ant savęs paspausti. Ant veido. O, o. Dabar čia kol susirinksim. Bet tai kažkokia nosis išplėsta. Kai karvis kokio. Šita grinai Lėla. Gerai, yra. Labas ir vėlgi minė. Jo, vigučia, vigučia. Yra tie pačioj tam. Nebenori. Kurio levelio esant ant ko? Ant kurio žaidimo? Vietu ką aš pamėt. Oi. Ant CS ar ant kokio kito? O tu streamą pakūrus? Aš ne. Ingi jungt. Laukiu savo specifinių raktų. Kokių? Kur į hatą įeitų? Kokia čia viską daug turi? Jo, ačiau fanariką, knygutę pasimsiu ir kryžių apsikryžiuočiu. O žinai, Zigma, kur šios? Kas jau išėjo? Jau išėjo. Kas čia per aparatai? Kurie? Tie gaudytą, ne? Pip, pip, pip. Mhm. O žvakė? Repas, žvakė, žvakė. Basement, MF'as. MF'as? Ką man čia pasiimti? Panta, žbintuvėlį. Čia? Kamera. Ar turi kartas kamerą? Turiu. O? Kažkas trečia. Čia aš vaikštum, ne? Čia aš vaikštum, yra kaip garsai. Nehebba. Netikiu vidžio bordo bus rūgo. O tai žinai, kur MF'as? Tai prie pat. O lietu. Prie pat. Gal kažką? 12. 11. A turi tą, kur pakalbėti, noriu savo pakalbėti. 17. Pala, pirmas suraskim kambarį, tada galėsi išneikėti. Tai va, du MF'o prie pačius savo buvo, nežinau. Tai kur? Kur buvo? Pat, to aš visus jungtumą. Ai, tai ten buvo? Tai ko tu man nesakėjai? Aš nežinau, kur tos skena. Ai, tai gerai. Tu kur čia iškia, brada? Aš einu. Čia klaidžiui. Kur kalnas? Rado atsisė? Kažkas groja. Aš. Ai, kažkaip pasitusinam. Tai čia 18 temperatūros. Nebus įsveikščiai. Pakeičiu, tai 20 temperatūros. Bet niekur nėra daugiau. Čia 18. Mačiau, prie durų buvo 10, 11. Čia 11. Čia 8. Antra mokytė programą, ką žinau. 10. What the fuck? Išjungi čia savo tam parlą. Hebra. Čia 8 temperatūra. Čia gaus rumas. O jie tu? Pradėjo. Prie durų. Kur? Prie durų. Kur šitie? Ženkit prie durų, yra gaus tarbai. Visa gera. Prie pa. Iš
sunku. Tikiuosi, nemirsiu pirmą. Pražikai iš. Kai visą laiką. Da, pašnekėt su ją. Imk. Iš čia šitam voliai yra maždaug. Aš kryžį padėsiu ant žemės. Alo. Alo. Tai klaus, koks jo vardas. Jau turėtų Dotson. Aš bijau jo, nebekalbėsiu su nebe nori. Ne, nu pasitės prie tane. Aš tau pasakysiu. Išeikit iš namų. Išeikit iš namų. Iš namų. Padarė, tu darė duris. Kur? Antram aukšte palėtų duris. O, išleiskit nuo nebėra. Išleiskit, išleiskit, išleiskit. Įjungia raciją. Tu viena namė. Aš viena namė? Ai, ne, tu gerai. Kalbėkis. Galima prisijungti prie jūsų kolo. O tai kiek žmonių gali žaisti? 4 ar 5? Aš čia hatoj vaikštų. Mama aukštė prie pat durų. Tik kad nieko aš nematau prie tų durų. O, kaip jūs šitas veikia? Po knygos ten padėjau. Padėjot knygą? Padėjau. Okay. Kažkas pipsi. Ačiū, kad jungi man čia raciją, ble. Hebra. Nejakinga. Nemanai, kad gali būti Twins? Nemanai. O čia dūmija, čia dūmija, čia dūmija, dūmija. Kur termometras? Kaip tu našoj? Dūmija dabar visai. Kažkas dega, kryžius sudegė. Sudegė, kryžius sudegė, sudegė. Oi, mamyta. O dieve, man 38. Aš išgersiu vieną. Bet nieko nemačiau. Kryžius. Tau tik tais vieną kamerą padėtų. Kas buvo? Pasibedė duris su. Ai, šiaip. Va, nebėra kas. Eina, aš ko jis bijo. Va, dūmus matau, tiesiai prieš tave. Kur? Tiesiai, per koridorius. Buvo dūmai. Iš kaulą rado, ar ne? Ne. Aš visur apieškau. Kaulo nieko nėra, nieko. Slovikai. Čia 18. Čia 8. Čia 4 kablis. Ui, ką radau, rugilė. Ką radai? Ar radai kur badyt? Gerai, išėkit iš namų. išėkit iš namų. Kad nieko namie nebūtų. Mes mirsit, perspėjau. Aš pirmas. Ne, palauk, aš noriu pirmą. Išėjot? Mhm. Jo. Jeigu tu mirsi, tai čia žinai, čia mėgtų bus. Į galvą. Yeah. Į galvą. Tai aš matau galvą? Kažkoks juda, ne? Ar čia man vaidenasi? Į koją. Jau viskas vaidenasi. Jeigu ant dotsu, tai tada reiškia dotsu. O ką žymėt? Nieko dar? Pilba. Į širdį. O kad jis nieko nedaro visiškai? Tu, rugilė. Šviesa buvo įjungus. Duris užsidarė, alio. Va, viskas. Jis lėtas. Jis žiauri lėtas. O tai durkim. Duris netraukiu. Jo, aš netraukiu. Aš nieko negaliu. Šitas su F patiek ir autobusai girdi garsus. Nebus šitas. A, jis šitas su šito? Opa. Su F padėt? Na, pasideda su F. Jei kamera neveikia, alio? Kodėl kamera neveikia? Daryk, bėk. O, jis bijot, pažiūrėt, aš tai einu. Gerai, jis mes. Ačiū. O ką reikia daryt? Reikia...
Išjung švies. Nu tai kur tu ne ta netinka. Va, čia, šitą. Gaustą. Ne. Dar ką. Jokas bus už manęs apsi... Pakėti rumą. Rumą nėra. Ką, kas ten... Man ten jo... Salonė dabar. Salonė? Pirmą mokštą? Išgarsinė. Gauga, eisiu be gal su gaustą. Tai palauk, pirmą leis, kad mum atsigeneruotų čia. Da, aš ne. Galėsiu rugilę, aš pabėgiau cikus. Aplink. Bėgiu, ką tu nori tada. Kur jis yra? Dotsu yra. Pažymėt? Bet tai Dotsus pažymėk Dotsus. Jo traidė ir ten pažymėt reikės. Negali būt. Visai gali būt. Kažkas vaikšta. Hantino. Veilai pizai. Kodėl? Slėpkitės. Eikit šiek. Man pizė. Kebra, kebra. Už tavęs. Tavo pizė. Ne, jis nuėjo nuo jos. Įlyj. Kita kambarė. Užsidarys spintoj? Užsidariu spintoj. Gerai. Jis jie apačioj. Jis nusileido į apačią. Ne, jis nepakeitė. Jis nepakeitė rūbę. Dotsia veikia. Taip. Jis laipsa iš pirmanės kažkur. O jis užnako kaulą, iš ko darykit, kai jis nori. Jisai pačioj. Tai nėra kaulo, niekur aš iškojau. Pažymėk... Jisai vėl atėjo į viršų. Baikit. Nieko nežymė, aš nežinau, žinau, žinau, ką daryti. Jie čia viską daro. Nepaniko, neturėtų. Jis prie manęs. Jeigu jisai atidarys spintelę, greitą užtvarai. Dar taip gali. Žiūrėk, kad nebūtų mėgą... Viskas, man rodus, baigė. Pažiūrėk, ar duris atrakintus. Atrakintus, išeik. Kas vaikštų? Aš. Dūmai kažkokie, okei. Aš jau perūkė, valio. Aš. Neberūkyk. MFS 3. Mane Leila išgazino, aš. Čia kažkas vaikštų. Aš nebuvo nieko prie Dotsio, man čia vaidenas. Viena nebusi, ne, paspaudžius ant kaulą netyčiau. Ne, aš geriau pabūsiu laukia. 2.4. Tegu jie ten gaudo tą vaiduoklę. 2.8. Man ramiau kažkaip čia pavyzdžiui pabūti gal. O kokią žvakę gal užsidėkti. Laka, reikia kažką išmesti, ne? Aš jau kamerą padėjot. Ar negaliu? O, batas, nori bat? Negaliu pasiimt žvakės. Praėjo pro saltą. Aš čia. Ai. Praėjo pro saltą. Nesijaudė. Taigi neturiu trečio daikto ir negaliu paimt nieko. Kur dar vienas kryžius? Ai čia. Davai uždegam žvakę. Jo, uždegam žvakę. Yra gal 9% kad supaimėt kalbą. Jeigu nupūs, tai... Ai, paima. Atėnesu, pasimt fotoparatų. Aš turiu fotiką. O kaip žvakę uždegti? Žvakę padėt. Va, F raidė su, žvakė F raidė. Atsitupti ir F raidė. Ble, tu aš kaip padedu. E, paimt E ir F padėt. Turiu su žiektuvėliu uždegti. Kur žiežikas? Ant žemės metas. Ne va, ant žemės žiektuvėlis. Va čia va, paim. Padegė dar vienas. O, vaikinė. Nenoriu. Ne. Bandė hantant, bet žvakės neužputė. Tai ką patauk pus? Iš čia. Vaikštė tiesiai. Jisai bija mūsų keturio. Nepalygit manis vieną, atis vieną hantinį, man atrodo. Aš čia prie durų esu. Mes prie durų, viskas gerai. Nešvieskis. Ak, fotika pasijungus jau ką. En, aš net. Va, yra. Jis ant jūsų. Ant ko? Ant jūsų. Sudegė daro kartu. Fantinis to. Ant rankos prakito. Pala. Temperatūra nekrenta. Ne, laukia, aš pabūsiu laukia, jo, pas mano fobija. Aš išinu. Va, visai patinka laukia būti. Nerizikuok, nevarg. Bet tai gerai, o orbai nebuvo? Ar buvo orbai? Iš čia kažkuo. Tai buvo orbai, nu tai... Išnykta. Ventas jūrėjus, jo ką yra jų, ką jo. O, girdėjau. Antum. Ja, turiu susidarę, ką daryt? Aaaaaaah! Blet, nepalyk, pagelsai. Aik tu nakui. Ačiū, tik eventas buvo. Aik tu nakui, aš matau, kai tave smaugia.
kur man bėgti, blėt. Nežinau. Kažkur jis pėtas. Išėk iš namų, išėk iš namų, viskas. Tak tu dagui, blėt. Išėk iš namų. Gerai, aš jame žiūrėtus. Ateik. O, aš tu dagui. Aš mačiau, kai Danė pasmaugė. Gerai, a girdėjau, nemerai. Rūga pas tave, pas tave senėti labai magas. Ir pas Leila. Pas Leila. Ką man? Draka. Į mašiną. Mašina. Ką išgert? O čia yra kampe, prie durų. Sėina į antrą aukštą. Čia yra vaistai oranžiniai. Čia. Jo, o kur čia Danielė mirėjai? Miriau prie antrą aukštą, ant mokštą gynį miriau. Su Elaide. Jisai jo, per namą aukštą, nuėjo link fratų aukštą kažką. Čia aš taip išmečiau. Jis man šiandien uždys, kur Danielė mirėjai? Nebėrė nieko. Antram aukšte, aš nuėsiu. Jo aktivity žiūri aukštas. Aš nuėsiu, nufotkinsiu, neparagiu. Man rodas yra 9. Jis pirmą aukštį yra. O ką daryt? Reikia iš viso su juo. Reikia į žvakę užpūti. Žvakę užpūti. Užsirakinti, žinokit, ką tai žvakinta vėl. O tai jo. Visas yra čia prie pat. Mes matau visus. Matau tave per langą. O vaikinė, jis antram aukštį dabar ko čia kambarėjo. Nebenoriu. Tu aplinkui tą gaustą sakiau? Jamaika sako, jog Leila šiandien klyks. Iš malonumo ar iš baimės? Paklausk. Paklausk Jamaikos. Ar čia tu, Jamaika? Aš mačiau, jis nuėjo tiesiai. Aš mačiau jį. Ai, va tavo lavonu. Jis apačioj. Jis apačioj? Jo, jis ką tik nuėjo ten tiesiai. Tiesiai? Aš mačiau ką tik per tą žalią šviesą kaip praėjo. Tai ten tosi. Gerai, pala. Žiūrėjau, ar pagazdinsiu, palokas. Ateik. Pala, pagazdinsiu, kur Leila yra. Nereikia. Taip, užrakinu durį. Aš sakau, prasidėjo bėgit, žinokit, jis apačioje buvo. Kur Leila, palokas. Aš laukia, aš bijau, mirt. Laukia? Aš atėjau lauk. O ne, ne, aš jau į vidų daugiau nebeisiu, aš mačiau, kai... Aš Jamaika. Ai, labas Jamaika. Ne, jinai beismėt, aš su ją, jinai man bučkį kaktą padavė, bet aš nebriau. Iš baimės, sakė, labas. Ką, jinai tau į bučkį kaktą padavė? Taip, jinai lokerį atidarė, aš jas mačiau pusę kūną ir jinai su uždarė ir aš spėjau jau. Ir pirmą aukštį yra. Pirmą aukštį, jo. Pirmą aukštį prie holo. Matau per langą. Jinai matė, kaip aš beismėt. Tik kažkokia senutė su pjūklų vaikšto. Eikit jūs kako, hebra. Arba aš taip prisitrėsiu kelią, nerūko šiandien. Jo, aš girdžiu jį. Vėl pirmą aukštą eina. Jau, aš tai hatą daugiau nebeisiu, eik į ten daryti, ką nori. Jis nebėra ten rūbis atsipalna. Sakyt, čia ne dabar? Nema. Nu, jis valgomąją. Na gerai, mes dotsus ir orbus turim, kas lieka. Viskas. Visi dalykai lieka. Na. Žinai, ką pasakysiu, nebe. Aš, kadangi yra benčias, tai aš noriu paklausyti su paraboliku. Jis nuėjo į svetainę. Į svetainę ką tik nuėjo kairėje. Aš žiūriu gerai. Va dabar to po kairę. Dabar to jis į kairę nuėjo. Tyliai. Žymėsiu. Tu nakai, aš nebenoriu. Apsidarė duris. Negaliu. Per daug kiekvieną. Pašau tu nakai. Gerai. Pasmaugė, jie rūką pasmaugė. Eik, tu nakai, ant laiptų guliu. Ant laiptų aš guliu, bet ne kažkur gyti yra. Žinai, ką pasakys, jis žiauriai greitas, kai jisai pamato žmogų. Kur aš taip pralankiu? Tai ką daryti? Aš antram aukšte mirau. Kur? Spintoj, ten kur turėm. Tik man pas tave žiūri mažas tasai... Tai mes nebeturim, nebėra. Ai, nebeturim. Nebėra. Ką daryt? Išgyvent kažkaip reik. Ką daryt? Ruga, tu matei ką tik? Jo, mačiau. Hebra, ką daryt? Aš jau fucking beitinau. Ką darysim? O aš vidu, ar ne? Ne. Aš jį prabeitinau. Bet jis yra čia, aš mačiau, yra čia kažkur jisai. Aš jį persikiu. Aš nenoriu rizikuot, draugai. Aš nežinau, ką daryt. Aš galiu rizikuot, bet aš nežinau, ką su juo daryt. Ne. Ne, geru nerizikuot. Jisai čia vaikšto. Bandykit spėt, bandykit spėt. Vaikšto. Gerai, jot raidę. Aš noriu pasakyti, pala, biškus skatysiu. Jot. Nu, ir ką parašyt. Ir kur yra... Pasakyti. Evidence. Gerai, benčiai. Nuo galo trečias. Nuo galo trečias, tai... Kuriai pusėj? Tai va dabar, kur yra dots?
Užrašyta ten, ką pažymėt? Ką dar? Rūga, ką dar žymėt? Yra visokių... Orbai. Ghost orbai ir docai yra. Orb ir docai. Viskas. Ir lieka jokai. Arai. Galimai jokai. Jis ten sukušęs. Blam. Aš dar pažiūrėk, kur jis yra. Kur esi? Pasibūtų. Aš turiu... Kur mano meilė? Spėjimas būtų tarp jokai ir tajos. Nežinau dar ko. Tajus irgi nebus. Galimai jokaius. Bet tik, kad jis iš vis, ką žinu, toksai... Nejasnas. Jo, jokaius. Tai gal rizikų. Tai gal spėjim tiesiog, ką žinu. Iš čia gal bus. Nepasistatom. Frizingo reikia, bet frizingo... Ta, o išnekėjo per atėjų? Ne, nešnekėjo. Šnekėjo. Šnekėjo. Tu negali šnekėti, mirus. Nu jo, pasimėgai, aš mirus. Jokai bus. Kalbėjo surasti... O tu tik spėjom. Ne, nekalbėjo. Kitą game galėsiu padėti per šis info, gal jokai? Ką reikia padaryti, jog sužinotų. Kala, toks... Man dabar galvojo, aš bijau. Koks geras antas. Nu? Jot ir evidence. Ir ten yra ghostė, ne? Matai, jokai. Ilgoj, okai. Pažiūrėjau. Ir tą pažiūrėjau. Ir kas būtų. Gerai. Ir važiuojam, hebra. Aš bandau ant kitą ghostą, nežinau. Netik kur kurėjų bus. Aha. Tisingai sakėjai. Nes jis gal ačiū širdelę. Gal kitą mapą jau? Atspėjot ar ne? Bench. Be eik, tu apšėjau. Einot, ką šį pažaist, ką žinau. Man kažkas įdomu. Aš irgi beitas pabuvau. Einam ką šį pažaist. Tai kokį mapą lengvesnį pasiemam, ką žinau. Lengvesnį? Teimau, kurio čia patį pirmą tenklą. A, patį pirmą. Patį pirmą. Ačiū, nu ką aš pažįstu. Mergytis, koks geras senas gėjimas. Daug mirėm, tai aš daug prapisau. Agne, ugne, ugne ir Agne, labas, labas. Čia, labas, labas. Eik, man jau nepaik. Patakiu. Bu. Parinkai pačią pirmą. Bu. Gerai. Ta neradį. Red, ai, ok, red. Nu. Tas lengvesnis bus. Opa. Gerai, aš dabar biški pažaiskit be manęs, aš turiu vieną reikimą susitvarkyti. Zik, nedaryk viską. Biški, mirsim. Ok. Pasiemam prožektorių, knygą ir kryžių. Dar kamerą paimt kažkas, žia. Gerai, paėdam. Aš atėjo. Taigi išmės iš kokio. Draugė tu. Kokia? Iš kokio su raudonu. Na, ką aš ne. Gerai, žodžiu, einu. Iškot. Boy room yra tas laisvas. Pasiemi raciją. Racijas. Kas pašnekės su... Kryžau. Nėra veidrodžio rūga, buvo rūmė yra laisvas elektros. Tu raciją pasiimt, pakalbėsiu su jį. Paėmau, paėmau. Aš tai margu kortus būtų, duokit kortą, prašau. Kortus. Bliat. O gal šviesų jungi? Garažį. Beismai. Kažkas treška, mane patinka. Žižiu, vudu, vudu lėlė. Vudu lėlė? Kažkas. Atsidarė virtuvėje. Palėtė berniuko duris. How old are you? Taip reikia šnekėti. Berniuko, čia keturi kadrus. Eik į namą, tegu padeda knygą kambarį ir išsijungia ratą. Žižika, davai duokis. O reikia su racija, pakalbės su juo. Esi berniuko kambarį. Racija, rūga. Pašnekės. Aš turiu. Knygą reikia padeda. Kalba. Kalba? Jo, ką tik pašnekėjo, tai draugiškai su manim. Pasakė, ką mane nužudyt nori. Orbai, užmėgi orbus ir tas. Gerai, spirit boxas, post orbai, MF'os negali būti, ultravioleto negali būti, gali prirašyti, freezingas gali būti ir toksai gali būti. Tai knygą padėkit, aš knygą padėsiu, kur esu toks. Nebūli pana lovos, pas berniuką kambarį. Tai kad čia kambarį, žinai, kiek daugiau negu... Koks modas paimtis? Nes per daug, nes labai...
fingerprintus pažiūrėti. A kaip čia tos fingerprintus pažiūrėti? Esu ultravioletinio. Nemoku CSGO, nemoku, aš pirmą kartą žaidžiu šitą. Reikėtų ultravioletinio. Oi, blėt, išjungiau. Nemkučiu. Vien iki mašinas. Taigi negali būti ultravioletas. Negali? Ne. Kodėl? Nes jau yra dovedins. Fingerprint į kambarį vaiko mano. Gal rašiu va pavyzdžiui. Su žibintuvėliu pasakyti, jeigu jie pažiūri. Tas kitoks atnešė pintuvėlis. Toks mėlynas turėtų būti. Jūs kamerą turit pasidėję? Jo, kamerą padėta, bet man reikėtų dar vieno dodge kambarį. 3 kablis 3, praėjo ką tik 4 kablis 3, 3 kablis 0. Nieko nebėl. 2 kablis 6. Tai kokius pastus padėsim. Atsitupėm. Su vaiko kambarį gali būti labus. Daug šiesų neįjunkit daug, nes gali pramuš saugyklus. Rūga, visi lokeriai ten rytų. Paprasme. Visi su pistu lokeriai rytų. O rūsį gale žiūrėjai? Neįjunk daug šviesų, tik išmuš saugyklus. Ką darysi, aš tai neįsiu. Rusija, pačiam gale. Aš pagaiminsiu. Nėra čia, lokerio. Taip nieko nevyksta visiškai. Sakau, gale rūso. Nėra. Tu šiuk, plėt. Nu, kur? Kur tu matai? Sakau, ar gali pažiūrėt gale rūso? Ką man reikia pažiūrėt? Gale rūso. Nori to ratų uždegti? Ko tu ieškot? O tai kaulų radai tu ar ne? Ne. O tai ieškom, ne? Aš visą nelaimą paieškau. Bet nėra tų kaulų niekur. Neteikit paimę būsit. Ne. O, arba tinukas. Tu pirmas į namą. Į baltą spintą. Tai ne šitą, į kurį lendau. O tai ir viskas. Į baltą, ajo, šitą baltą. Aš vaikštą. Tai aš ne visus kambarius pirmas. Iši. Ai, man gal laukia geriau. Aš pastovėsiu laukia, kol jie ten saras tą vaiduoklį. Tai pažiūrėsiu. Nes man labai baisu. Laimėt, nežinau, nu jau, ar laimėjom, ar nelaimėjom. Taip pat nuka išmečiu. Kodėl kas taip prastai kamerą padėjo, atkuriam pizdį išrašį? Zygmai. Jei duris uždaro, lis kitą spintą, ai, Leila furistė, ir furistė, ir autobusistė, su autobusu. Šiu. Man labiau patinka su autobusu, ačiū CSGO už širdelę, nežinau, ar dėkuoju. Mano čeniką gražinkit, ačiū. Aš nebenoriu, man baisu, blėt, aš laukia stovę. Nakui. Aš nebaisi dar. Nu, man baisu. O, vaikyti, kas jie vyksta tavo kambarį? Išeinu. Nors pastovėti, davai, hebro. Event buvo. Lyla, einam pastovėti kambarį. Aš tai nebent į spintą tik tai. Ne, ne, einam, einam, einam. Ta prasme, pastovėti. Einam, einam. O kodėl? Ne, nek. Kam tu išturi duris? Jis išlysa, gaitė rūgą. Žinai, čia dūmai rūksta. Prirūkia rūgėlė. Na, šalta kambarį. Jo, prigarinau. Gerai. E, kur, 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 kur? Aš pijaučiam. O, sudėgė, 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 kebra. Visi po vieną išgerkėt. O, kaip tu, tu? Kebra, kur bėg, kur bėg, kur bėg, kur bėg. Jinai mėto paveikslus visus, jinai išėlės viską mėto. Tai gyventas, tai kad iš hatos. Baikit, nu. Tai gyventas. Kokios eventuose? Sudėgė. Dar kartą, galite išėti iš šatus dabar, visi draugiškai. Aš jau mačiau, nebuvo suknelė šmėklai ir plaukais. Iš namo. Apsikakojau. Duris uždarė. Taigi aš atidariau, ten Danio uždarė duris. Žiūrėkime, man menys nukį parbėgo. Dabar iškerkim po vieną visi. Einam išgerti. Peniką pasitimkit. Ką tam pipis žino ką?
Tai kas gali būti? Knyga kažkas padėjo, ar ne? Tam kambarį. Tu, blėt. Einu aš pa... Einu aš tam prigarinsiu. Stablėt. Durnelį. Galim ilgesnį. Ai, tada aš tik net pašokau. Ojas, Marija. Siaubas. Kas čia baisaus? Su? Čainikas. Nereik čainiko niekam. Man pizda. Aš ją mačiau, jinai kambarį vaikšto. Jis suknelė ilgą tą. Vaikšto po kambarį. Sakau. Taip, tylėkit, blėt. Taigi pasakyšau. Trauksiu dėmesį. Baig gąsdin. Sokitis. Ghosting. Baigė? Ne. Einam. Einam į vidų. Yra. Finger. Ultravaletas? Važiuojam. Kur važiuojam? Tai... Kad... Kaip tai fingerai gali būti, ar ne? Ai, mimikas arba. Ateik čia. Mimikas? Mimikas bus. Yra? Mimikas. O, zaitis. Važiuojam iš čia, važiuojam. Pažiūrėkit visi de mimikai. A, pažymėt? Apačioj dešiniai de mimikai yra. Bet tai kokį žymėt tos? De mimik. De mimik. Tiesiog atžymėk visus ir pasižymėk. Ok. Prieš čia eiliai. Prieš čia daug fotkės. Na, gal antras. Net nežinau, ką žymėtų. O tai kuris pasižymės, einam fotkės. Ką tokį? Nebenoriu. Kuris pasižymės, einam fotkės. Visi pažymėtų. Aš ne, nes aš net nežinau, kur žymėtų. Tai, ten pat, kur yra rastatą kartą. Ir nuo žiliai, nuo antro galas. Ne, tu, nuo galo antras. Kas tas mimikas? Atsižymėk viską, ką buvai prisižymėjus ir dabar tiesiog paskui. Čia dabar vieną. Prie žiliai. Kur tas mimikas? Ai va. Tai gerai, kai jie viską žino. Aš matai čia iš viso. Ne, nesuprantamas dalykas. O pasidaryk. Aš čia. Vienam tiesiog apapapap. Važiuojam. Ja, važiuojam. Visi pasižymėt. Ja. Jeigu ne, mėgintas. Leila pasižymėj. Aha. Gerai, važiuojam. Nebenoriu, man tiesiog važiuojimai kažką baisu. Tada tu pagalvo tu. Baisu ir nesuprantu. Pati pati dočios. Tik dotsų nemačiau. Ne dotsus, tuos. Orbus. Atspėjom. Nu, neatspėjom. Ne, bet... Ja. Einu, aš ką šį pažaisiu. Galbūt baisiu biškį. Aš ką nebaisiu. Viena nori nuėt? Noriu. Davai, eit viena. Ne, nebenori. Davai, Zigma, pabūna mašinai. Leila, einam kartu. Mes tavo dviesi. Aš žinau, kad ten galima žaisti. Tai viskas, man užtenka jau. Šiandieną. Nukirtat mano supistą kalbą. Taip. Visą namą pieškau ir žiūriu nukirtą kalbą. Šiaus. Einam dar. Ne man skeri geimai. Man baisu ką nors daryti. Ir aš nežinau ką daryti. Taip, kas vyksta? O, mašina plauna žmonės. Leila cis, pagnali, davai. Varam. Bet žinok, pas mane šiandien rankos medinės, nes aš šiandien po nugaros ir pečių treniruotės, tai
Nieko, iš vis net pelės nepaspausiu. Ką tu čia vairuoji? Aišku, jis mes negirdi ir nemato. Tai... Šliuhų baudėjas atėjo draugas. Nu, ok, priimsiu būtinai, nes... kad nubaustų mane. Tai pasileidžia muzika. Biškiai. Ką nors gražesnio, prašom padainuoti. Ok. Biškiam, ne man tie siaubo žaidimai kažkaip, nežinau. Taip. Nu, nebaisai, kaip tas galsydas. Matai, kadangi šis laikas stovėjau laukia, kol jūs ten viską darė, tai man netaip ir baisu buvo. Bet nenorėčiau atsidurti tuo metu namuose viena. Ačiū, ką jūs išpavėjo. Oh, yeah. Jesus Christ, what the fuck, kas čia per garsai? Ką aš čia padariau? Kas čia per garsas? Wow, Conoras, wow, Conoras, 10 eurų, man po šitų scary game'ų, kur aš čia taip baisu, aš negaliu, aš išgirdau šitą donato garsą ir galvau, ko čia vyksta. Conorai, 10 dolerių, labuka, labas, mua, ačiū. Man kažkaip aš negaliu, lempa labai įsitempus ir net bijau kvepuoti, kai scary game'as, nežinau, kažkaip nejauku. Blet, dėl to niekada gyvenime negalėjau siaubakų žiūrėti. O... Man rankus prakaitavo, tai Danė tai jau atkalus tą sistemą, jau žino, ką daryti, o aš nežinau, ką daryti, ten bela ką, vienu žodžiu. Ah, nu, jis sakė, paprašyk padės. Nu, kas ateina cesiuką pabandyti, nežinau ar gausis, bet galima pabandyti, ar eiti su randomais, nes vakar nuėjau su vokiečiais, tai iš karto laimėjom, biškai ten pašnekėjom Deutschland, palako, man reikia pasižiūrėti, pamaršau, aistimas. Sakykite, ar eiti man su randomais, ar ieškoti lietuvių. Nu, su randomais iš karto pasisekė. Nors buvau antra, ką dažniausiai rodo praktika, kad jeigu būnu antra arba trečia, tai reiškas prapisam. Bet keistai kažkaip vakar vapšė ten ir šauti sekėsi. Gal dėl to, kad nesu savai žaidžiu. Kažkaip su savais tai vapšė nieko nesiseka. Ah, ką? Arčis? Ką daro? Ne, neturiu naifą. Nu, jis sako, aš tai mėgstu siaubo filmus ir geimus. Aš nežinau, aš per jautri. Man taip kažkaip, aš net bijau į tą namą eiti. Ten visi vaikšto, kažką daro, ten kažką stato, kažką žiūri, kažką rašo. Aš su kamera tik tai iš lauko. Ir taip realybėje būtų, jeigu iš tikrųjų kažkas būtų kažkur baisu, tai aš tik tai už kilometrą su kamera galėčiau stovėti. Man taip... Nenoriu mirti. Visa tai būna su savais. Aha, gali būti, Danė. Neturiu praimo. A, Conor, o kiek metų jai nepaslaptys, jai galima paklausti? 42, Conorai. Kiam? 2. Arba, palauk, gal atvirkščiai reikia rodyti, kad gerai matytus. Nu, žodžiu. Bet ačiū už Danytą. Love you. Yes, myliu savo vyrą, aišku. Taigi, išnybai man išaniuką.
Sako, galvau 22, ne, 42. Danė, va, jau toj bus už 5 metų 22, mano vaikas. Aš negaliu su ta kamera, ai, aš negaliu tą su kamera bėgioti, tik kad aš bijojau eiti į tą chatą. Dėl to. Ja, tai nieks neateina su manim žaisti, nu ir gerai, neikit. Kažkas čia rašė, sako, einam CS ir neateina. Gerinti. Viskia. Profilis. Nežinau, kuris čia viskas. Kaunas. Neatsimenu. Čia prieš tai kvietė, bet aš buvau užsiemus labai. Ką, mažiukas? Ką tu kvepatoriu? Pasižiūrėjau. Sako, geras, pirmą kartą matau LT streamerį, kuris streamina iš moterų, geras, wow. Ne, pilna moterų streamerių, tik tai tokių vyresnių, gal tokių kaip aš, tokių senų, gal jo, gal nelabai yra, kurio žaistų. Jos tik tai geria ir šneka, o dažniausiai mano metų amžiaus moteris streameris, jos tik tai su, va tai bele ką. O, aš labai mėgstu žaisti. O šiaip Danė streamina, daug labai mergaičių streamina, pasiekite Danę, vienai dažnai streamina, palauk, o tik ten tas, kur buvo, kur, gamer kampelis, ne gamer kampelis, O, minimukas. O. Kokia hebra kviečia, pasižiūrėkit. O, ufas. Alternative, kokie vyrai. Boža, kaip žaisti, kai tokie vyrai, blemba, už ekrano sėdi. Ok. This invite. Nežinau, ar galiu kviesti, nes ne mano čatas, jie čia, ta ne, lobis, ne čatas, galė čia savus penkiolikinius kokius nors kviečia. Reikia paklausti, ar galiu pakviesti. Opa. Ar. Biškia. Pastrygo. Vagbanas. Ok, nuojau gero tau fasmo žaidimėlio. Turiu meni vyresnės. Jo, tai sakau, tokios vyresnės, kaip aš tai nežaidžiu. Aš turbūt Lietuvoj gal vyriausia geimerė pagal metus, kurį streamina. Aš taip spėjau. Nu, bet aš aišku, ne Lietuvoje, esu pati po Lietuvė. Už šitus, va, nu, Danė, blėt, neleidžia man šitų naudoti, karo čia iš karto vagbanas. Visiem leidžia man pizą iš karto. Važiuojam. Oi, blėt. Jau jie full. Žengia, Danė.
Nu, visi su šitais gali haročio žaisti, aš vienintelė negaliu. Tipo, man vienai negalima. Kodėl, bled? Iš tikrųjų norėčiau pabandyti žiauriai su šitais. Nu, ta prasme, pasižiūrėt, kaip žaidžiasi su šitais. Tiesiog pabandyti. Nelaimėti, ne ten, ne kažką dar, bet tiesiog pabandyti. Žiauriai būtų fainai. Tai ką jie, bled? Taigi jie full jau buvo. Nieko nesuprantu. Išmestas. Tai pizdelė. Ah. Kaip siaubakas. Eik tu, zaicai. Ne, žaisiu. Aš negaliu aš tokius žaidimus žaisti. Man baisu. Ten kvepuoja šalta. Va dabar žaidžiau Fasmofobiją keturiese, tai visi trysia viską dirba chatoj, o aš viena laukė su kamera, stoviu tipo tunturun, pagausit, praneškit. Ne tai, kad nepatiko, aš nežinau, ką daryti ir man labai baisu, o dar tas garsas tenai, dar ta muzika. O man sakau, va, man net visi pasišiaušia, visi šeriai ant viso kūno pasišiaušia. Aš nežinau, ką ten reikia daryti, bandžiau įsiaiškinti per tą... tavo helsida, bet ką aš žinau, aš nieko negaliu paimti, nieko atidaryti. Pasmofobija šūdas, helsidai ten next level. Nu, aš jau pagal garsą ir vaizdą mačiau, kad helsidas tikrai. O ten galima helsidą žaisti, pavyzdžiui, dviese, tryse. Nes man ten vienai, tai... Išmėsiu. Man kažkaip taip. Tas garsas vien, pizda, blėt. Aš negaliu siaubakų žiūrėti vieną, o žaisti siaubakus irgi vieną nelabai jaučiu galėsiu. Man reikia žmonių. Reikia, o palauk, helsidas. Ir ten neaišku, ką ten daryt. Labai, ko ne, na, išleidžiamas iš šo. Taip, negaliu iš šo. Ką čia žymė? O kodėl aš negaliu žiūrėti? Kodėl aš pažymėti negaliu? Pasmetas, tie bindai susipisė. Negaliu pažymėti. Nu. Ne jokauk, ten specialiai padaryta vienam žaidėjui. O jezu, aš tada nežinau, ar galėsiu žaisti kada nors, nes nebent dienos šviesoje atsidarius čia visas užvaldas, susijungus viską, kas šviečia. Reikia nueiti demonologist. Irgi geras geimas. Nu, blembačka, aš nežinau. Zaisi, jau ką ten reikia daryti? Ten reikia kažką užmušti ar tiesiog pakabinti kokį kryžių. Man, da, ką nežinau, tu man turi padėti sužinoti. Aš bandžiau ten, sakau, žaisti, aš... Nežinau. Labai baisu. Ir dabar va, toks jausmas, kad kažkas iš galo mane stebi. Normaliai, ne? Prisižaidžiau. Nu, mergaitė, temo. Keliau. Keliau, geriau. Tu nakui nieko nemato, blėt. Aš nesupratau, kur aš einu. Einam galą A. Su mano tos mongos pušinės. Esu rotavai, be. Du lovai, du lovai. Kažką labai tėlį girdžiu. Ateina į A1. Gerai būtų, kad ne du. Man dabar patusi jau bakų pilėti visur baisu. Dar manęs ieško, neranda. Rado mane.
Irgi lau. Come on, let's go. Nice. Ilgai ieškojo jis ten tą mane visą ratą. Tai visą laimę, kad nerado. Gerai slėpiausi. Iš vis nesislėpiausi. Sen paėtų per šortą, iš kitos pusės. Gerai tas to. Blue mūsų mėnė. Oi, rūšina minė turbūt. Ai, bai rūšina. Apačioj 5, apačioj 5. Išsaugojo tik Galilą. Tėtas lepės. Šiks papadovai. Iš baimės. Premida buvo. Toletinio nebuvo, tai ne į tolet. Bet vis tiek apsišykęs jau čia buvo. Yes, yes, yes. Ką dabar? Dabar reikia pažiūrėti, kur metą neįtus ravapas. Kažką girdžiu, nesuprantu ką. Negazdink Danė. Man ir taip jau. Nelinksma. Gavai 2XX... Ai, 2K XP. Tai ta, pas tave įlau dabar 2? Ar koks? Ar per vieną kartą gavai 2? Nes nemabai suprantu. Bėgsiu greit dešą. Kaip dėsit. Bus molio, bus visko. Let, mačiau ir nešaudžiu. Da. Kokia durna. Iš nugaros. Iš nugaros, ane? Pizą. Žiūrėjo. Kur čia
Pas apie plentės. Kaip žaidžia profesionalai. Gražu žiūrėt. Mėginsiu miškį midą pateikinti. Oje, gali rūšinti midą. Subėga visi B. Ne, visi užėkit B. A, vienas B. Atėna antras B. Žinokia, pačioj du net. Nu, pačioj du. Kaip jie moka žaisti? Kada aš taip šaudysiu? 3605 nužudyti. Žiūri, ar šik ant galvos? Matai, turbūt iš jūsų negirdėjo, tai skubėjo. Ką tu manai apie GTA kaimelius? Aš niekada nežaidus GTA kaimelius, tad todėl nežinau. Nežinau, ką manyt. Realiai. Paskutinis pinigus išleido ant kvepalų. Kom kvepi? Cinamoną. Palkutė. Palkutė. Bomba paėmė, ne. Bomba prie kopičių. Paėmė. Apačioj. Lovas ten apačioj. Pačio tu? Bombas, lovas. Jau kad visas. Va, vienas. Paskutinis liko. Lovas. Ir lovas. Nice. Aš net nespėjau matyti, kaip jie žaidžia. Nu, aš pasitikėjau, žinai, probėgsiu. Tikrai kopičius nebus. Bet jis jau buvo. Įmildė dindė. Daug kreditą. Nėra, mink trenerą. O, prisijūn. Nu tai kaip jis pasislėpė? Į ledą rūmę viršui. Vienas. Turi šatbūną.
apačioje arba rampa. Pistame, vis tiek surado su bomba apačioje. Aš nesuprantu, kaip jie vaikšto per nugarą. Tiesiog taime, kad palaukė, kol tu padarai savo judis. A. Čia va, bus ar... Jo, kažkur čia buvo. Vėl atsijungė, negarčiau. Nice. Dar porą kartų taip atsijungs ir jam viskas. A vėl prisijungė. Tai žiūrėj, jeigu jis diskonektino, tada reikėjo agresyviau gal. Ja, duokit. Bet įdomus, įdomus, ne? Aš ten ne... vienas bando į lederumą. Ir kai jūs rūšinsit arampą, jeigu keturiesi, jis lips per kopečius. Jie ja, iš karto bėga per galą. Jo, aš mėginu tą midą užplešinti arba užmonę. Dar plešas. Va, kiaušinį. Ar vien. Yra top midė. Po tokį! Aš jau nušovę ne tu. Čia punktas buvo. Blet, abu du čia turiu. Ne, vieną. Midė. Du barampai girdžiu, du barampai. Ką tas čia žiūri, pida? Tai dabar ką? Du lovai turiu. Žaisk pagal laiką. Gal vienas atsijungs, nes internetas. Nespėjau. Nu, matai, jeigu čia nelenda, tai reiškia tikrai turbūt gal pasuko. Kitą pusę. Bet jie, jo dėta daro, tipo įsileidžiama, žinai, apeina, daro dėžutę ir taip yra. Moka. Ei, keičiamės. Treneriukai, keičiamės. Ne, bėgu, aš dabar bėgu, greitai, nieko nenurokės. Kažkas kopečias pažiūrėsit gal? Kalta, blėt. Vien su šorto. Pro, čia net nežinau, kur žiūrėt realiai. Net nesuprantu, kur šaudo. Pizdės. Toks karas, bet net neįsivaizduoju, kur aš. Arba jie nesustabdys tokio bėgį. Siauvas. At būčiau kažką keitę, žinai, aš nebūčiau gavęs to greičio. Ir jis būtų spėjęs pabėgti. A, jūs kokiam Discord'e tarsi kalbat, kad tu, nu, visi kiti tyli? Galvau gal, per du. Kiti mikrofonų net. A, būna kartais mama išrauna. Kai kurie negali. Čia la žiauri negerai. Žinant, šitą mapą ir jų žaidimo stilių. Tai čia vėl ką. Čia bet kurios pusės gali jį ateiti. Nu jie plės stovi, laukia bip iš nukur. Nu kur aš jums iš nukurų? Ai ne. Va, šiam palauksiu, šiam palauksiu. Pizą, pidarai. Viešote, mirė? Nieko nenušoviu. Vapšė nieko nenušoviu. Nesrai.
vakar prefairis. Liukas, kaip sakasi, tai normaliai, normaliai rankos medinės ir tie sumetė su tokiais žaistais tokie. Jie tą mapą taip čia koročiai įvaldė. Pelakai. Bėgam tau, čia geriausiai. Jo, ten neblagai būna. Jeigu jį per arti pagauni, tada susigadina jo pikas. Nu, aš to jie pipisiu. Aš turbūt iš karto smoke ant molio metu. Oi, sorry. Tai kad aš pradėjau šiptin, neradom frago. Wow. Jie mus rado, po kiti mes sustojom. Mes labai garsiai jėjom, tai. Pamėginsim įda. Let's go, boys! Pasidaryt mapą prie B, prie A. Čia prat visą laiką mane iš nugaros išpesa. Midė labai low. Midė very low. Kur eit? Iš midė very low atsargiai. Eik per kopečias gal į B. Eik ją. Ja. Lietai. Čia mane visą laiką pagauna. Geriau gal į B pas manimuką. Nes tu per daug kampų žiūrėt. Visų nepatikrėsiu turbūt. Ko tu nešovai, blėt? Žiūrėjusi į kurą nusitaikę. Atsargiai išgirdo tave, girdo atsargiai. O jas, far. Čia per plačiai esi šortę ir tu parodai, kur esi. Kokia 15 sekundžių, jeigu būtum leidus jam įeiti priekį. Jo, bet aš tuo metu galvau, kad jisai lis, bet nu, jisai pratingas. Tai jo, jisai palaukia, kokiu pašaudysiu. Kažkada sustosiu. Taigi čia common taktikas. Nu, dabar įgalvot, kur čia jie rūšins, kur čia jie bėgs. Aš atsinešiu daug neįdų. Nu, nenori? 1B žaidžiu. 3B, 2A, ar 3A, 2B. 3A, 1 medė, 1. Visai B nubėgo. Davai, 3A. Girdžiu A. Greitai A, greitai A. Neįdus. Šūda čia. Apsisuk gali. Dabar B. Ėmė, kur? Eisa. Vienai snapai yra pasodintas. Lepa, kai žin, aš parbėgčiau tą lederumą kaip jie. Aš ką reikia sugalvot, kaip prabėgti. Durnai. Žinau, kaip aš bėgsiu į lederumą. Bėga, aja.
Nu tu nespang, blėt, jau pabėgau. Vies po kopečiam. Taip, neatsimino tas ar ne tas? Bomba pas nu. Tai jis iš... tai aš čia saivin kažką. Jisai mėdė. Eina ant šifto. Trigina, kad aš nepaskaičiuoju atstumą tarp kopečių. Kas buvo bijo aukščio? Lema, tipo, kad neusimuštum. Labas, dėžiai. Vienas po kopečiam. Smukas, at... čia tu metė, ne? Čia mano. A. Vienas po rampą. Eina į viršų. Man ros gali būti du. Dubai. Dėda B. Yra ramba. Tai bomba. Pastas rampai. O ja. Nu pizdės, brai, va. Sorry. Galėt, per kur eina toliau? Bet ar bombas. Ar tu net. Kiti lėktis. Mėda. Vindu. Matys? Elektrikų. Ne, ne. Matys pirmiau tave negu tu. Kurva. Shift. Ir BB. Dabar negrau iš vietų. Nu, na. Vėl iš kairės pasirink. Jo, jo, aš vis nepasirinku tą vietą prie reikį. Šio pavargės po lauko. Ką laukia, Vyki? Kamulis pardai? Prašė. Paišiau, kad porą valandą tai nusidaužiau. Dantys. Vienas bando visi kopačias užlipti. Kiaušinis. Nu irgi geras. Ryta. Ryta vienas eina. Lendą nemok. Kaip sekasi žaisti?
Nu kol kas 8-8. Kol kas vosim. Daryti apa ar... Gal perkam? Let's go! Ai, radau. Išeina. Kažką midas daro. O, tu nakui, a, pelekas. Šta? Sargi du, ar kai? Padėsiu, a? Įsitipa ją. Davinsi yra arti. Gerai. Tampa yra. Ir šortą. Bet pas jos naujas įprotis pritūpti. Visados pritūpė, pamato pritūpė, mato pritūpė. Kad aš taip mokėčiau? Ypač tie pirmi trys. Naudojasi to dabar. Išaudyk į kiaušinius, vandeną. Reikia tratatuškės, kur daug kūkų. Fortnite. Jūs jį turėt? Turim baltą. Labas, kad arba eko bis gal po šito geimo. Jeigu daugiau nekvies žaisti, tai tada po šito. Jeigu dar pakviesti, dar vieną eičiu su jais mielai, nes jie žiauri gerai žaidžia. Balaka, balaka minimukas, vam keturi. Bet jau protarkuosiu minus 9, jums liks 10 HP. Bet jaučiu jie turi, jie jaučiu turi su kuo žaisti. A, blėt. Kurva, kas darote? Jau pušna žortas, du žortas. Dabar sunkiau. Bet jie pišgalau. Gal ar. Kurva. Dar saite. Saitė ir šortė. Tai judėk nelietai tiktais. Smoke! Biškai gaunam. Dabar reikia nekalbėt, būtum išgirdęs nušovęs. Koks kolas, pirkti, nepirkti. Eko. Darom eko.
Norta, 3 mida, 1 A1B. Vyglai pasidalinu saitus, o uspai pušina mida. Jo, davai. Ai, bendrai ne, pizdu, aš einu. Da, minimu kod B. Jo, mes 3 mida, 3 mida. Ką nieks neį to mida, jei. Reikėjo 1 B. Vėl, a. A, vėl. Ta dar vėl. Iš kopėčių. Ankiekis laukia, ankiekis laukia. Jie viską girdėjo. Girdėjo. Ai, tai girdėjo. Kol kas dabar gabriukai full, bet tuoj baigsim. Tuoj pasibaigs. Žeistas kopičias vis tiek mėgsta. Įspėja sustoti ant kopičių viršaus. Granata, kad nuo žemės atšoka, nusileidžia žemiau kopičių. Kaip spėti, kur čia? Čia bulet. Ekstrasensas. Sėmam taram. Kurva suka, kai jis gerai ma... Lovas jis. Bomba yra, ram. Lės bombas paim. Jau paim? Ai, ne, ne, ne. Ne, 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 yra. Standart. Gerai, išbeitinam. Labas, draga. Labukas. Kaip ziukas trimai žiūrė. Rimtai, Lokis. Tam dagai. Ram. Tam dagai, ram. Jis takė, kutiličio. Kaip taip? Aš nesuprantu, kur jisai. Tam dar jau. Boksą atvėsia dabar. Dar antras ten kažką buvo, ne? Palikit man B, eikit į ją vis. Pasaitę. Grenade out.
zonų boks. O jezus, nu. Pista, prapisom laimėtą. Sorry. Should happen. Neįdomu, kaip prapės. Dingsta noras žaist. Iš viso. Iš vis neįdomu. Donatas Donio, kai tie, tai tie. Tai va, baigėsi pralošimu. Kaip gaila, tikrai galvau, kad laimėsim. Nežinau, ką daryti, ar dar žaisti, ar jau iš viso eit magot. Nėra nuotaikos kažkaip šiandien. Neįdomu niekas. Oi, blėt, svarė. Sauriukas. Ką žaidžiam? Ar nieko? Ar viskas, liūlia? Gal reikia kokį filmą pažiūrėti? Ką einam? Reikia jaučiu man YouTube perjungti, na.